Nu ką, pasilakstėm po Čikagą, tiksliau privaikščiam kokią 15 tūkstančių žingsnių, gal daugiau, nežinau, sunku pasakyti, nesieku. Tai, nes nebuvo labai laiko prieš tai, tai bent galvos, sakau, lėkime į Čikagą, pasivaikščiot, miškį apsižiūrėt, su viniliuku, draugam, artimiesim nupirkt. Nu, dabar trečioji mūsų stotelė yra Bostonas, tik atskridom, tai prašo ir ant durų. Welcome to Boston. Visi turėsim dvi geras paras, du parodymai filmo, dviesiai skirtingose vietose. Ir tada vėl grįšim į Čikagą. Ten dar varysim į Blackhawk'o rungtynės ledo rytulio. Dar gali būt, kad vieną įstaigį parodysim filmą. Paskui po New York'as bus. Jo, New Jersey's ir New York'as. Tai va. Tilpsi į vonę. Ką? Tilpsi į vonę. Aš? Nu, ne aš. Kokį vaizdą turim? O kokia tom tumbačka. O. Į ne Ocean, bet turim, va, bažnytėlę. Kažkokią. Bokštelį kažkokį turim. Greitkelis. Greitkelis. Po dešinę. Va, po dešinę. Ne Ocean View. Na ir panašu, kad biškiai čia mes Bostone daugiau veiklos. Dabar tik turėjom pranešimą mokykloje, tai tiesiog pabendravau. Ir taip pat kaip ir Lietuvoje tą darydavau. Ir dabar tik tais vakare varysim įrodyti filmo. Tai sakė, nu kadangi Bostonas yra, žinais, yra viskas naujoji Anglija. Tai čia buvusi anglų klonė, ne? Jo. Tai ir sakė Mindaugas, kad čia tas išdėstymas ir išplanavimas ir gatvės nėra tipinės kaip Amerikoje visoje. Mums čia labiau artimiau, va, kaip Europoje visokie sankryžėlės, architektūra, žiedai. Nu jo. Kas irgi nėra būdinga Amerikoje. Tai dabar lekiam pavalgyti tokį, sakė, čia yra VIP seafoodas. Mes dabar turim apie kokias 4 valandėlės tokio laisvo laiko, tai pavalgyt, biškį vlogą pamontuot, o kažkur dar prasieiti, nes tas Bostonas gaunas tokia visiškai sala. Nu, ne sala, bet išplanavimas toks jo, uostamiestis stiprus, žodžiu, vandens miestas. Legal seafood, ne? Taip vadinasi. Legal, illegal. Priešai suostelį. Eisi paskui apsidaryti. It isn't fresh, it isn't legal. And two fish and chips. What kind of fish is that? It's whatever the freshest white fish is. Today it is pod. Pagalvojom, kad naujoji Anglija reikia fish and chips paragauti. Bet kainų skirtumas šiaip gan ženklus. Aš paskutinį kartą fish and chips, sakykime, Anglija kada ir buvo paskutinį kartą, tai buvo 19 metai. Skandys sriubelė. Žiauri. Tipo, kas šiandien yra? Nu, kremas, nu, tipo, kreminė sriuba su moliuskais. Tai yra moliuskai, jo. Okay.
neša biškai krabų sriubą, kur valgiau. Jo, panašu. Iš to pačio dugno. Anglijai fish and chips tada buvo brangi polsi maždaug 12-15 svarų. Čionais fish and chips $29. Aš nežinau, gal ir Anglijai pabrango tie fish and chips. Na, iš čia dar... Plus centriukas, plus uostas ir dar plus Amerika. Tai Amerika. Sensas, kuris yra su MP4 formatu, nes tiesiog nepavyko kino salės gauti. Bus toks privatus vakaras su užkandžiu, su gėrimais ir to pačiu filmas. Aišku, garsas biški kuklesnis. Sorry, garsistai. Ne visur išeina išspausti su raunda 5-1, bet turim, ką turim. Bus, manau, visai fainai. Kolonkės šiaip gerai plėšė, tik tais, kad išpriekia. Jo. Ir einu aš pasilabint su kolektyvu. Ir tuo visi sėsim introductionui. Kaip renginys? Kaip visą laiką? Biškį nusprogom, P4 formatas. Bet čia visiems filmas patiko. Ir ant paskutinės scenos truputį tiesiog nusprogo ir išsijungė. Bandžiau naujai paleisti P4 formatą. Atsikau tą pačią minutę ir vėl išsijungę. Tai pasižiūrėsim, kas čia yra per bugas. Gal reikės prašyti lūko, kad naują MP4 iš eksportintų. 35 gigai. Neblogai. Užima. Nes, nu, ne visi čia mes Amerikoje įsteitai gali išnuomoti kino sales, nes pakankamai ir brangų būna. Ten pusantro, 2000 eurų ir dar daugiau už vieną peržiūrą. Tai tiesiog pakyti visokiuose kažkokio kultūrnamės ir dar kažkaip susikoperuoja, muziką padaro, projektorių padaro ir tokiu būdu galima paleisti apie keturis. Aišku, nėra to efekto, ką jūs matėte kino salėje, tai faktas. Nu, bet šiaip kebrai patiko. Žmonių buvo virš 100, neklystu. Tai čia kaip visai ir neblogai. Koksai 98% lietuvių, keletą užsieniečių. Nieko, kitus sensus patvarkysim, viskas bus čiki. Dar rytoj va laukia kitas sensas. Ir tada po ryt, pirmadienį ryte, skrendam atgal į Čikagą. Varysim į ledo rutulio rungtynės. Į Black Hawks. Geras. Black Hawks, Čikagos. Prasidės rungtynės. Atimė fotiką. Neleisiu, su nesu foto paradu, tai filmuosiu telefonu. Nepribraidės. The Chicago Blackhawks acknowledge that the team on its foundation and the spaces we maintain, work, and compete with.
irgi reikėtų Kauno Kalniečių parke. Du pratysiuoma ir viskas, švaru. Jo. Šiaip visą tą atmosferą nugrinai kaip, nu, prasme, gal kad Lietuvoje tokio nėra lygio ir tokio šou padaryto, nes būtų tikrai malonu eiti kiekvieną savaitgalį į ledo ritulį, tai jo. Dabar sakė, tik tais reikėtų dar į NBA rungtynės, jeigu kokias nueiti. Tai nežinau, aš mes suspėsim, Šitame laikotarpį. Šiandien pažiūrėsiu laisvę gal. Šiandien, New York'e. Ir dabar atskridom į New York'ą. Tai turėsim laisvą dieną. Ir rytoj ryte New York'e turim vieną pasirodymą. Pradėsim filmą ir paskui New Jersey lėksim. Ir tada vakare, arba anksti ryte, skrendam atgal į Čikagą. Žodžiu, tokia vienos poros laikas. Visą laiką patirti, jeigu tik yra galimybė. $1 slice pizza, tik tai jinai dabar kainuoja $5 už tą gabaliuką, bet skani. Tikrai šitulva labai triški. Empire State Building. Jo, dabar link Times Square'o varom. Na, man kiekvienam turbūt New York'as asociuojasi su skirtingais dalykais. Tai, nu, 9-11 įvykis. Tada man bent asmeniškai turbūt labiausiai tai yra su YouTube'o krikštatėviu Casey Neistatu, kurio studija yra, nu,
lemočkį per, per kokią valandėlę kelio nuo čionais. Tai tenais būtinai noriu dar nusifotinti prie keiso. Ir... Tam skveras bus. A, ir tiesa, va, dar vakar kaip tik žiūrėjau filmą Terminalas su Tomu Hanksu. Ir man visą laiką kažkaip, aš kaip pirmą kartą pamačiau tą filmą. Man va būtent, gal New York'as asocijavosi su tais tokiais naktiniais džiazo barais, kur tu ateini kažkokį bariuką, kažkas groja su saksofonu. Tokia yra atmosfera, tokia džiazo. Tai mes kaip tik šiandien užsirezervavom ir vakare eisime į džiazo barą paklausyti gyvos muzikėlės. Žiūrėsim, kas, kaip ten kas gausis. Aišku, čia daug ką yra New York'e, laisvės statula ir panašiai, ką pamatyti, bet turim iš tiesų tik šiandien dieną, nes rytoj turbūt nelabai spėsim, reiks lakstyti ir panašiai. Ant perijos fotkės. Nu ką, žymusis Times Square'as, Times Square aikštė. Visur ekranėlių. Pridėliota, naujų dėlioja, kitką keičia. Ta prasme, užsižiūri vieną, žiūri, kad dar šimtas aplinkų tave dega, tai... Visi tokia tikra, tikra amerikoniška atmosfera. Na ir New York'as dar šiaip gal daug dalykų žinomas ir kiek teko domėtis, tai kaip vadinasi, labai bėgantis miestas ir labai visi rašina, visi skuba. Toksai pakankamai stresingas miestas ir visai tas gyvenimo būdas priešingai nei kokioj Floridoj, Miami'e. Čia visas įtemptesnis, tai vieniems tas patinka ir ok, kitiems tiesiog per daug streso ir ilgai New York'e neišgyvena. Kitas dalykas, ką girdėjau, tai žiauri daug šiukšlių. Nu, matos tikrai šiukšlyno nemažai, žiūrkių dar nemačiau. Na, kadangi New York'e 8,5 milijono gyventojų, nu, truputį mažiau negu Londone ar Džakartoje, bet... Ta pati miesto koncentracija labai tokia, labai vienoje vietoje, aišku, paskui viskas išplinta,
Be abejo, ne taip kaip Čikagoje, kur, sakykime, tas dar centriukas nėra toksai didelis ir labai daug gyvenamųjų namų. Čia biškiai kitaip viskas. Bet jo. Pamatyti verta. Tiek Spider-Man'ą. Yo, what's up? Hi guys, you want a brother picture? No, thanks. Tiek šiaip visokiausių keistuolių. Ta prasme, turbūt per vieną minutę čionais gali pamatyti ir benamį, ir milijonierių. Tai. Dar kiekvienas kaip ir jo jaučias, bando išgyventom New York'e. Visokiam savo bizniukai sukasi, nuo fotografijų iki dešainių pardavinėjimo ir... Ir tas šiaip įdomu pamatyti. Toks visiškai gatvės išgyvenimo atmosfera. Nors va, klystu, yra ir 99 centai slaisas. Dabar einam prie dvinukų memorialo. Tai valandėlė kelio. Šalia yra ir Keisio neįstato tenais netoli studiją. Ten prasuksim. Ir turbūt tiek žinių. Aš nežinau, dar kažką užkasim. Turbūt laisvas taltulos nelabai pamatysim nuo kranto. Čia prie kranto. Prie kranto gal ir jo. Maybe. Žodžiu. America. Jo, tokia atmosfera įdomi, tokia rimtesnė. Yra muziejus, bet mes nelabai spėsim jį nueiti. Čia tas verslo, pasaulinis verslo centras. Bet šitas jį pastatė ponė, kaip irgi memorialą. Jų va tas išdėstymas buvo. Toksai, aš čia, šitas čia stovėjo centras, kitas stovėjo ten, kaip ir teoriškai. Net neįsivaizduoju, kaip toksai, kai krenta žemyn. Kas per garsas turėjo būti? Žiauru. Tai lėktuvas per pusę sulindęs. Dar sprogimas tas, o kur liūs dar lėktuvas, apie šitą lėktuvą visą. Na, sam. Jo. Po metų buvo įtvarės. Kurie pastatai, dabar jau nebeatsimenu, kurie pastatai šonai nukritę, tik tai uždengti tokiais būdavo... Apibirėjo. Uždengti tokiais... Pusiaustais. Aha. Nu jo, čia kol viską iškopė. Čia. Žiauru, kokia masė. Atrodo. 368. Tai va šitas va. Jo, jo. Šitas ir jo studija antram aukšte. Okay. Jo, čia legendinė Keisio neįstato studija, kur jisai pravlogino
daug. Jo, kiek, jisai šiaip vienu atsimu vlogu pasakojo, kad Keisis Neistatas provlogino 500 vlogų dėlį, o kitų pasakojo, kad provlogino 800 vlogų. Na, bet bet kokiu atveju Keisis yra, sakyčiau, mano ir truputį vyresnės kartos toksai YouTube krikštatėlis. Tai va, man būtent New York'as tai su juo ir asocijuojasi. Aš pats jį atradau 2016 metais, tai aš jau buvau Norvegijos kelionę padaręs. Tada man bičiulis tiesiog parodė Keisį ir pats nemažai jo vlogų pražiūrėjau. Tai jo, aš pas asmeniškai padariau nuo 2019 metų birželio pirmos iki 21 metų rudens jo, non-stop, tai aš suskaičiau irgi, aš padariau 800 vlogų non-stop, tai va, panašiai kaip Keisis. Biškai spėjau nufilmuot ir žodžiu filmuoju ir užsitraukė žuolaidos, dar pasifotikinom, šviesos užgeso, žiūriu kažkas vaikšto. Nors žinau, kad kartais pasikeisi ten yra hebros, kurie irgi dirba su jo. Sako minė, palaukėm, gal išėjusi. Pup, Keisį su rėlente. Sakau, bėgu, Keisį one picture. Ir aš pilnai suprantu jį. Keisis labiausiai trendino 16-17 metais ir prie jo durų visą laiką būdavo būry žmonių, kurie laukdavo, kada išeis jisai iš studijos ir nusifotkin. Tai aš jį pilnai suprantu ir aš nedarėjau irgi būtas toksai įkyrus tiesiog fanas, bet nu galvoju, gal. Ir žinau, kad reikia reaguoti greit, nes aš iš savo perspektyvos matau, kaip žmonės, jeigu noris man greit nusifotkinti ir jeigu greit nusifotkina, tu dar net jį labiau gerbi respektinį tą žmogų, kad jisai irgi gerbė tavo laiką ir greitai su tavim nusifotkina. Be kažkokių didelių klausimų. Tai aš tik greitai prikeisiu Keisį, big respect, one picture ir ta prasme. Wow! Kai geras! Keisiu. Nu, aš su viskas, New York'e padariau, ką reikia padaryti. Turiu lokį kažkokį. Jo, jo. Nu, daug kas sakė, jis turi sėkmę nusifotkinti arba užmatyti žvaigždžių, tai palaukėm ir vat, pasisekė. Geras. Va, fotkytę sukeisiu. Eik tu, geras. Gerai žodžiu, žmonės, tikėkit savo svajonėm, dirbkit dėl jų. Ir viskas bus gerai. Ačiū, kad žiūrėjot. Stiksime kitam vloge. Peace out.